mūsų popietį, kaip mes ją pavadinom, gal jau vakarėlis. Pakvietėm pakalbėti menotininkę, architektūros istorikę, istorijos fakulteto docentę Mariją Drėmaitę, kuri pristatys ilgamečio bibliotekos direktorius Jurgio Torno. Darytų 20 amžiaus 6-am, 7-am dešimtmetį, gal yra ir ankstyvesnių nuotraukų, galbūt ne kolekcija, rinkinį, sunku pasakyti, kaip įvertintas nuotraukas ir tos vaizdus, kuriuos pamatysit. Ir apie šitų nuotraukų atsiradimą mūsų bibliotekoje, jų kelią į biblioteką, kviečiam papasakoti trumpai Torno šeimos draugą Dalių Kalinauską. Norėčiau pradėti nuo to, paklausti, kaip jūs susipažinote su Torno? Labadiena, Ričiars. Su Torno susipažinau 46 metais. Nu, tai pažintis buvo tada tokie, iš vienos pusės aš buvau vaikas, dar iš kitos pusės vis tiek buvo jo pažintis. Jisai tokias pažintis labai rimtai žiūrėdavo visą laiką, o paskui gyvenimas kaip susiklostė, kad 57-8 metais aš jau buvau Vilniuje ir net gyvenau pas juos, mokėsiu universiteto fizikos fakultete. Vėliau, žodžiu, nu, aišku, negalime ten gyventi visą laiką pas žmonės ant galvos, tai tas mes paskui išsikraučiau, bet ta pažintis ir draugystė vyko toliau. Su Jurgiu pradėjom fotografuoti, gal jūs anksčiau pradėjom fotografuoti, bet aš dalyvau jo nuotraukų gamyboje. Aš tada dirbau fizikos institute kažkokios gatvėje, ir turėjau fotolaboratoriją ir kartais, ir kartais nebūtų ateiti pas mane į darbą ir padaryti nuotraukas. Nu, išryškinti jos kalės, paskui padaryti nuotraukas. O vėliau jis sugalvojo, kad jam patogiau daryti namuose, nusipirko didintuvą ir visus kitus prietaisus, kur reikėjo, ir darydavo jo virtuvėje. Tai visai būtų visiems džiaugsmų vaikam. Žmonės tai nelabai, bet tai netaip jau nelabai taip ir pildavo. Nu, paskui, žodžiu, prasidėjo toksai Jurgis, kadangi buvo labai didelis Vilniaus mylėtojas ir aplamai Lietuvos mylėtojas, jis kur keliaudavo, ten fotografuodavo. O kiekvieną šeštadienį, kas jeigu jis neturėdavo darbų, tai jis jau būtinai reikėdavo eiti pasivaikščioti į Vilniaus apylinkes arba į Vilniaus miestą. Jis yra prifotografavęs labai daug, tiek baltai juodų variantų, tiek spalvotų. Po maždaug, reiškia, apie pabaigą 60-ųjų metų jau Torno pasikeitė šiek tiek jo techniką. Jam brolis atvežė iš tą vokišką fotoaparatą Leica, paskui jis gavo iš brolio šitą japonišką Nikon. Tada jau viskas pasikeitė. Po to jis ateis atrimavo kamerą ir prasidėjo, reiškia, toksai nu, didelis darbas. Jis fotografuodavo, perdavo juos teles į Ameriką, Amerikoje išiškinavo, padarydavo nuotraukas ir atsiūdavo atgal. Tai va, maždaug taip ir dėl šitų nuotraukų. Ir nu, praktiškai taip, jeigu kas nuotraukų. Bet jūs pats ir peržiūrėjote visas, tai kažkaip atrinkos? O paskui, reiškia, man nes paprašė jų dukra, kad aš peržiūrėčiau jų archyvą. Tai buvo du kambariai pilni knygų ir kitokių popierių tame tarpe dėžės su nuotraukomis. Tai nuotraukas aš dalį peržiūrėjau, dalį atidaviau į universitetą, kurį baigė žiūrėti, bet pas jį dar liko turbūt kokia 7 didelės dėžės skaidrių padaryti ant kodokų juostus Amerikoje išryškintus. O šitas aš siūliau jo dukrai atiduoti universitetą. O jūs sakėt, susipažinote ir šiuose šeimos, ir nuotraukų yra ne tik tai Vilniaus, tai gal jūs kažkada neprusti ir nešukuojate Telšiai? Nu, jis mylėjo Telšių, savotiškai. Jie ten tokia jų istorija buvo, kad jo žmona Rūta, iš tikrųjų Birutė, maišaus kaitė buvo, ir jie gyveno Telšių pakrašty. Ir turėjo ūkį, o kaip 41 metais tai dar nespėjo ginti, bet čia 45-ais buvo naturalizuotas, jie pasitraukė visi išskyrus rūką į Ameriką. Ir tą
ūkį, paskui mano mamai padedant pasigirsiu Jurgiui kaip didžiojo tėvynės karo dalyviui grąžino valdžią ir Jurgis turėjo ten ambasadą. Tai va, tas pasakojimas ten atostogaudavo, labai gražios vietos ten buvo, nu dabar ten aplinkai pasistatė šitie kolektyvinis sodas, tai ten šiek tiek jau nebe taip. Bet to norėžė dalį kalbos, kaip platino geležinkelį į Klaipėdą, tai va taip. Bet jis jau tų nefotografavo, o nuotraukų turi iš kaip pirmą geležinkelį statys nuotraukų. Tai turbūt bibliotekai gal bus ką veikti, peržiūrint kolekcijai visas nuotraukas, aišku, visada įspūdingiau yra ne tik kalbėti, bet ir pamatyti. Tai dabar Marija matyt mums ir parodys tas nuotraukas, bet kažkokį jų dalį. Sveiki. Iš tiesų mums istorikams yra labai įdomu pamatyti naujus fotografinius archyvus ir net nepaisant, ar fotografija yra aukšto meninio lygio, ar mėgėjiška, bet jeigu jinai fiksuoja objektai iki šiol nematyti arba nematytų rakursų, o laikotarpis, apie kurį aš kalbėsiu, kaip žinia, turėjo ir oficialiąją fotografiją, ir neoficialiąją mėgėjišką, tai visuomet ta neoficialioji patraukė dėmesį, skatino tyrinėti. Ir šiandien aš manęs prašė pakalbėti būtent apie tai, ką mes matome tose fotografijose, kurias Jurgis Tornau fiksavo tarp 60-tų ir 65-tų metų, maždaug tas laikotarpis. Ir kaip matote, čia irgi Gedimino kalnas su bokštu ir su transparantu, kuris liudija 62-osius metus. Kodėl toks laikotarpis? Tų nuotraukų yra tikrai nemažai. Šiandien, aišku, galėsim pamatyti tik nedidelį fragmentą, kurį mes su Valentina Karpova Čerkienė atrinkome tokias šiandien parodyti fotografijas, kuriuose matytųsi Vilniaus miesto kaita. Ir kokia kaita? Kodėl tas laikotarpis tarp 59-65 metų yra toks reikšmingas? Tai galima sakyti metaforiškai toks paskutinis žvilgsnis į senąjį Vilnių, nes nuo 59 metų viskas labai dinamiškai ima keistis. Ir man, pavyzdžiui, simbolinių tokių, galbūt net pradeda ne nuo fotografijos, o nuo paveikslo, nuo šiuolaikinio menininko paveikslo, nuo Dainiaus Liškevičiaus paveikslo, sukurto 2012 metais, tačiau tas paveikslas vaizduoja 65-uosius. Ir kuo paradoksalus 65-ieji, iš viršui jūs jau matote iškilusis Žirmūnų daugiabučius. Tai jau yra visiškai modernus, naujas, futuristinis, į ateitį orientuotas miestas, miesto modernizacija. Tačiau požemyje 65 metų kovo 17 dieną fiksuojama paskutinio, sakykime, Lietuvos partizano Antano Kraujelio mirtis. Ir pats paveikslas vadinasi 65 metų kovo 17. Galbūt jis susirgo ir negalėjo išeiti iš studijos. Vėlgi matome tokį pop-arto estetiką ir pavadinimas sukomponuotas iš paskutinio partizano ir Tano Kraujelio pabaisos žūties datos ir amerikiečių pop-arto korifėjams, žinomiausio pop-arto pradininko ir menininko Rojaus Lichtensteino paveikslo pavadinimo, kuris buvo sukurtas tais pačiais metais. Ir dar vienas aspektas, tai kodėl mes vadiname šitą rinkinį, nes nepraustų ir nešukuotų Vilnių. Turbūt jo nepraustumą ir nešukuotumą galime matyti tik tai kontekste, o kontekstas koks, lyginant galbūt net su oficialiaja fotografija. 65 metais pasirodė labai svarbus fotografinis albumas ir dviejų žinomų jau tos naujosios lietuviškosios fotografijos mokyklos autorių Romualdo Rakausko ir Antano Sutkaus, pavadintas Vilniaus šiokiadienį. Tai iš tiesų reprezentavo tokį naują, laisvą, užfiksuotą fotografiniu būdu miesto gyvenimą. Tačiau
ar tai iš tiesų nenupozuotas tas gyvenimas ir ar nebuvo jisai suvaidintas, surežisuotas, nes nu, pirmoji viršelio kompozicija ir antroji pagrindinė kertinė nuotrauka iš tiesų yra sukonstruotos pagal to meto klišes. Kokia tai yra klišė? Pagrindinis yra Vilniaus senamiestis ir visada naujų statybų fone vaizduojamas. Ši meninė klišė naudojama labai dažnai ir grafiniu būdu, bokštai senamiesčio, fone naujosios statybos. Aišku, tai į ateitį orientuoto jau tokio miesto, taip pat kaip ir viršelėje. Taip yra senamiesčio paveldas ir ateitis. Jauna moteris su vaiku, su kūdikiu, statome naują miestą, modernizuojame Vilnių. Taip kad 59-ieji duoda startą į kur? Tai yra svarbu dviem aspektais. Vienas tarsi labiau orientuotas į praeitį, kitas į ateitį, tačiau iš tiesų jie abu orientuoti į ateitį, jie abu yra futuristiniai. Nes 59 metais yra patvirtinamas Vilniaus senamiesčio rekonstrukcijos projektas. Tai yra toksai pirmasis restauracijos ir kompleksinės restauracijos projektas, jo visada buvo labai didžiuojamas, tačiau iš tiesų jo vykdymo metu labai yra daug atliekama modernizacijos darbų, kuriamas toks patogus gyvenimui senamiestis, sanuojama, pritaikoma, kiemai, sandėliukai, namai. Ir senamiestis pritaikomas jau ne tik gyvenimui, bet ir reprezentacijai, laisvalaikiui, pramogai. Ir kitas 59-ieji, iš tiesų 59 metais Vilniaus namų statybos kombinatas išleidžia pirmąją stambiaplokščių namų seriją. Ir pastatomas pirmasis gyvenamasis rajonas Partizanų gatvėje dabartinėje Naugarduko. Tai irgi toks vat, tarsi vienas labiau linkęs rūpinti senamiesčių, o kitas naujomis statybomis, bet iš tiesų viskas yra orientuota į ateitį. Futuristinė tokia projekcija miesto plėtros ir urbanistinės. Ir apskritai to senamiesčio, galima sakyti, utilizavimas tokiams ir komforto reikmėms. Ir būtent va šiame kontekste tada galime žiūrėti, o ką mato ir ką fiksuoja Jurgis Tormo. Ir tada mes galime matyti, kad iš tiesų jo fotografija neoficialioji, iš tiesų tas Vilnius neprastas, tokių galime rasti ir nereprezentacinių vaizdų. Pačios fotografijos nėra didelės ir tokios galbūt nėra netgi super kokybiškos, bet jos ikonografinių požiūrių, informacijos šaltinio požiūrių iš tiesų yra pakankamai iliustratyvios. Čia visiems atpažįstamas dalykas, bet į ką galima atkreipti dėmesį, kad vis dėlto iki 59-ųjų didžiąją dalimi pats senamiestis ir yra vis dar aktyviai ir intensyviai gyvenamoji erdvė. Nes tų gyvenamųjų naujųjų rajonų dar nėra, miestiečiai telkiasi ir čia, kaip man tada gyvenama. Ar kitos panašios nuotraukos. Taip pat, kaip jau minėjau, tradicija tampa senamiesčio rūsiuose, pusrūsiuose, po arkiniais skliautais teikti pirmasios kavinės, kurios įrengiamos irgi, na, vadinkime, senovės lietuvių stiliumi, pilių stiliumi, tai yra daug ažuolinių baldų, kalvių darbo šviestuvai, apšvietimas, fakelus imituojantis, tai kur kalvis, ta estetika irgi ateina į senamiestį, taip pat kaip restoranas Lokys ir panašus. Šita kavinė arba baras, žinomas, Bačkos pavadinių oficialiai turėjo liepsnelės pavadinį. Taip, kai kalbu apie senamiesčio modernizavimą, tai galime palyginti kai kuriuos vaizdus su senesniais, su tuo, kas buvo daroma ir kodėl. Be abejonės, turbūt Vokiečių gatvės, arba tuo metu muziejaus gatvės bulvaro nutiesimas buvo vienas ryškiausių ir ko gero drastiškiausių įsiveržimų į senamiestį.
tai dar stalininio laikotarpio suprojektuota tokia didelė magistralė turėjusi perskrosti senamiesi. Ir čia mes galime palyginti vaizdą į nuo Rotušės į Kotrynos bažnyčią, dar fiksuota 44 metais antrojo pasaulinio karo pabaigoje. Jano ir Janušo Bulhakų, kurie buvo įpareigoti fiksuoti senamiesčio jau sužalojimus, jau tai yra, buvo po raudonosios armijos reokupacijos. Ir čia galite matyti vat, visą tą rudai pažymėtus pastatus, kurių vėliau neliko. Ne, ir kaip bulvaras buvo atitrauktas, praplatintas ir užstatyta tų stalininių gyvenamųjų namų eilė. Bet kaip matote, ir kiemuose išgriauta visa buvusi Vokiečių gatvė. Ir atkreipsime dėmesį vat ir tai, kas buvo Salomėjos Nėries mokyklos vietoj. Tai tas bulvaro projektas, kuriame ir galime matyti visą tą praplatintą. Ir kaip ir buvo sumastyta magistralė, kuri turėjo skrosti senamiestį į žaliąjį tiltą ir toliau. Tačiau čia pasipainiojus buvo Kotrynos bažnyčia, kuri irgi jos nei pastumsi, nei pragriausi. Tačiau būtent Vokiečių gatvės bulvaro įrengimo darbai sutapo su 55 metais, su 54-5 metų kaita valdžioje ir taip pat ir architektūros politika, statybos politika. Ir 55 metais jau Lietuvos architektų suvažiavime buvo iškeltas klausimas, kad tai yra žalojantis senamiestį, o ne gerinantis procesas ir kad būtina pasirūpinti restauravimu, o ne tokiu modernizavimu. Būtent 56 metais ir buvo duotas nurodymas parengti tą kompleksinės restauracijos projektą, kuris 59 metais buvo patvirtintas. Ir štai čia vėlgi grįžtam prie Jurgio Torgų nuotraukos, kurioje, kaip matote, va, kyla Salomėjos Nėries naujasis korpusas, sporto salės ir klasių. Jau stovintas vienas iš naujųjų namų. Ir ką, kaip interpretuojama neretai va, šito objekto atsiradimas, tai kad jau jisai kaip ir sustabdo visas tas bulvaro plėtras, magistralės plėtras, nes užkerta kelią jau to magistralės ir jau išlieka, aišku, kad ir Kotrynos bažnyčia ir, kaip matote, jau modernios architektūros pastatas statomas. Jeigu pažiūrėtume, kokia istorija toje vietoje iki to, tai vat Bulhakai dar fiksuoja pastatai, palei gatvės perimetrą dar stovėjo. 52 metais pastatytas Salomėjos Nėries mokyklos, tas pirmasis korpusas, jisai gerokai atitrauktas nuo gatvės perimetro ir matome, kad išlaiko tą tarptų stalininių namų liniją, dar rodantis tą magistralės sumanimą. Po to, 60-59 pradedame eskizuoti, kas čia galėtų stovėti ir kada jau statoma, kaip matote, va jau sporto salės korpusas. Tačiau įdomi ir šita vieta, tai juk iš tiesų tai miesto magistrato, buvusio miesto magistrato pastatas, kuris yra nugriaunamas, o čia jisai fiksuotas ir Bulhakų nuotraukoje, koks jis stovėjo. O priešais tas naujas statybas, priešais Salomėjos Nėries mokyklą jau statomi ir nauji gyvenamieji.